Sveiki visi mūsų klausytojai. 9 laidas iš eilės kalbėjome apie tai, ką patiria pedagogikos mokslus pasirinkę studentai, o šiandien pasikalbėsime apie tai, ką patiria mokytojų mokytojai ir kokia tai yra patirtis ir ką jauni žmonės atėję į universitetus, kokius ten savo mokytojus jie sutiks. Tai šiandien studijoje sveikiname su Aušra Kazlauskene, Šiaulių universiteto edukologijos instituto profesorė, socialinių mokslų daktarė. Taip pat su Simonu Šabanovu ir Simono yra be galo Sveiki. Ilgas aprašas. Tai yra geografijos mokytojas, ekspertas, mokomųjų priemonių mokyklai autorius. 17 metais Lietuvos mokytojų buvo išrinktas, taip pat Šiaurės licėjaus ugdymo vadovas, studijų kokybės vertinimo centro vertintojas ir Vilniaus universiteto dėstytojas. O jėtų, per ilgai. Per ilgai. O paprastai Simonas. Taip, gerai. Ir taip pat Vilma Lenavičienė. Sveiki, Vilma. Sveiki. Tai yra vadų tarptautinių ryšių departamento švietimo akademijos, tarptautinių ryšių grupės vadovė. Čia taip pat bus labai ilgas aprašas. Okay. Daug metų dėstanti lietuvių kalbos didaktikos paskaitas, ilgametė projektų vadovė, 4 metus organizuoja lituanistinės studijas užsienio lietuvių mokyklų mokytojams. Tai bus tikrai be galo įdomu pasikalbėti taip. Ir apie užsienyje pritaikomas praktikas ir Lietuvoje ir apskritai ko išmokot iš savo studentų, bet visą tai dabar padėjus į šalį, aš labai norėčiau paklausti, kodėl jūs pasirinkot mokytojo kelią. Gal nu jūs? O, Dieve, tai mano istorija labai tokia kilni, sakyčiau. Aš buvau tikrai labai gera mokinė, tikrai. Jau čia visas... Iš vaikų, kur ranka į viršų. Kur ten į viršų, už visus padaro, viską padaro. Ir tada aš galvojau studijuoti mediciną, visiškai absoliučiai, ir tam ruošiausi ir beveik visi žinojo, kad aš studijuosiu mediciną. Bet tada ten buvo tie tokie visokie laikai, ar ne, mes esam ten ta karta dar iš sovietų. Ir aš iš tokios, nu, tremtinių šeimos. Ir man tėtis taip pasakė, sako, lietuvių kalba turi dėstyti savi. Mhm. Ir tada aš kažkaip pagalvojau, kad aš išgelbėsiu pasaulį ir aš noriu būti mokytoja, ir aš taip tikrai, aš nieko nenorėjau, nei ten ar lituanistė, ar geografijos mokytoja, ar matematikos labai nesvarščiau, bet ta lituanistika matyti, todėl kad nu, filologija, mergaitė, ten tokios klišės. Ir aš įstojau į lituanistiką ir tik su ta misija, kad aš noriu greičiau baigti eiti į mokyklą ir pakeisti pasaulį. Mhm. Tai matyti tą ir dariau. Ir ypatingai pirmus metus, kai dirbau trikalbėje mokykloje, ir ten buvo visi jedinstvas laikai ir visi tie politiniai dalykai, aš atsimenu kažkokį tėvų susirinkimą, vaikus. Aš taip nuoširdžiai viską dariau, nes ten tų priemonių nebuvo. Ir aš taip sėdžiu ir jaučiu, kaip mano galva taip iš šonas, iš įtampos, kaip aš ten sudegt norėjau. Aš norėjau pakeisti pasaulį ir padaryti jį gražesnį. Aš norėjau mylėti vaikus, viską padaryti ten, kad viskas būtų gerai. Kas labai gražu yra, sako, kad jauni mokytojai ateina į mokyklas degančiam akim ir po truputį užgesta. O jūsų kaip dega be galo ir dabar sėdint. Tai. Bet aš galvoju, kad tada... Ir aš galvoju, kad mokytojas neturėtų... Nu, visaip čia nuo asmenybės priklauso. Bet aš paskui perėjau įvairius lygius, tada ten kokia gimnazija atsiranda, tada aukštoji mokykla, studentai, mokytojai dar. Tu tą savo pedagoginę aistrą arba norą mokyti, tu persuki per įvairius lygius, kaip ir jūs, man atrodo, lygiai taip pat. Gerai, tai gal keliavim, Simonai, kaip jūs sugalvojot mokytojauti? Metų mokytojas, 16 metų. Čia gal... Daug paprašiau, aš kaip sakyčiau, čia tikrai nebuvo kilnu ar dar nors. Paprasčiausia mokykloje man patiko mokytis tam tikri dalykai ir aš tikrai galėjau, manau, įstoti į daugelį dalykų ir tai nebuvo man kažkoks iššūkis ir aš rinkausi ir patraukė dėmesį nuo mokyklos laikų geografiją, va, įstojau, išvažiavau į užsienį, Islandiją. Ir visus metus ar tiesiog sutrūkti? Ir kažkaip magistrui grįžau čia ir supratau, kad noriu dirbti ar dėstytojų, ar mokytojų, tai toks buvo visiškai nu, nesvarbu tuo metu. Ir užkalbino, priėmė ir universitetą iš karto, priėmė ir į mokyklą. Ir man patiko kažkaip ir ką aš mačiau, man labai buvo svarbu bendravimas su studentais, su kolegomis, su mokiniais ir ką aš iki šiol labai vertinu ir labai mėgstu, kad aš dirbu, kaip sakau, nuo šeštokų iki magistrų. Ir tu turi nu, tą visą jausmą tokį ir tą jausmą ir galvoja, aha,
su magistrais ar lengviau, ar sunkiau, čia dar klausimas. Dėl to, kad vienokie metodai ten, paskui kitokie čia ir tada bandai atitaikyti ir nuotrasti tai. Tai man tas vat lydi ir aš tai labai labai vertinu. O tai tas bendravimas yra labai man svarbu ir matymas. Kalbėjimas su mokiniais ir studentais. Ir aš gal truputėlį va čia savo naudis pabūna, aš iš jų irgi pasimokau. Tai žinoma, nuo. Ir tu visą laiką tada toblėjai ir galvoji, okay, o čia gera idėja, o čia... Man atrodo, čia yra svarbu paminėti, nes labai dažnai vartojamas toks terminas yra mokytojo pašaukimas ir atrodo, kad tai būtų lyg kažkokia, lyg truputį net neigiamas dalykas, nes labai daug aukosiasi ir taip toliau. O kaip tik labai daug jaunų mokytojų sakė, kad aš labai daug pats gaunu, labai tai ir savanaudiška profesija. Tai mes ir turime tai suprasti, kad mokytojo profesija yra profesija ir mes turime jaustis labai gerai kaip mokytojais, vertinti save, nereikia čia lipti pro langus kažkur, o jaustis gerai ir taip, ir jaustis gerai dirbant šitą darbą universitete, mokykloje. Ir aš manau, kai kurie žmonės pasirinka policininko profesiją ir dėl to jaučiasi gerai. Mes, manau, daugelis mokykloj, kurie jau ilgiau dirba, supranta, kad mes atėjome ir suprantam, kad mes jaučiamės čia gerai. Taip. Ir svarbu tas jausmas. Bet aš galvoju, va tas svarbiausias dar dalykas, va ką aš dabar va pati dabar supratau, kodėl man labai gerai būti va, mokytojų, pedagogų nuo mokyklos, o aš tai dar turiu iki 80 metų ugdytinius, nes lietuvių kalbą mokosi, pavyzdžiui, užsieniečiai, kurie yra ir be ribų jau amžius ten. Aš jaučiu visą visuomenę, va tas man patinka. Todėl, kad tu esi visiškai apriepi visus sluoksnius. Tu žinai, kas kaip gyvena šiandien. Taip. Tu žinai visus žodienus, leksikos, tos sluoksnius. Aš viską žinau, kaip kas gyvena. Aš labai gerai jaučiuosi pasaulyje, nes aš suprantu, kaip gyvena ten vaikai, kaip gyvena paaugliai, studentai. Nu, vat, ir iki pat kažkokio, ar ne, tu pajauti tą skonį gyvenimą. Mes truputį prie to malonumo grįžimo, aš labai noriu ir aš irgi laikausi. Mes kaip jūrą nubanguosim, bet nes jūs kaip tik dar ir Šiauliuose, tai pasikalbam. Kaip sugalvojat būt mokytoja? Na, ko gero, tas mano kelias buvo kaip ir eilinio dabar 12-oko, kuris irgi toj 12 klasėje turėjo įvairiausių abejonių, svajonių. Čia galbūt irgi, vat, kaip ir kolegė, išsigrynino ties mediciną arba ties pedagogiką, bet aš pasirinkau tą sritį. Vien dėl to, ir mat tas momentas, kurį aš jį prisimenu, tai ko gero lėmė tai, kad įsivaizduoju, kiek klasėje 30 tėvų, 30 vaikų, ir jie atveda tuos vaikus į klasę ir jie tavimi pasitiki. Ir va tas jausmas, kad tavimi pasitiki, ir va ta atsakomybė tokia, jinai kažkaip tai mane pakilėjo ir tą sprendimą priėmiau būtent nunešdama prašymus stoti į pedagoginę studijų programą. Tais laikais pasirinkimų, kiek dabar mes neturėjom, ten buvo 2 arba 3 pasirinkimai ir tai galbūt ten tik tais universitetai galėjo keistis. Čia visai įdomu, ką jūs sakote, nes daugybė žmonių dabar, kurie ne pedagogikos studijuoja kitus dalykus, atėjo į kokią nors kompaniją, tos atsakomybės tikrai labai greitai negauna. Ir tu labai labai ilgą laiką darai truputėlį nereikšmingus daiktus, taip, kol kopi laiptais. O mokytojas tai kaip tik turbūt yra įmetamas tiesiog, kur tu labai gali pats mąstyti, pats kurti, pats veikti ir turbūt ne to adrenalino profesinio visai daug yra, kad kuo tu gali pasimėgauti. Bet jūs pradėjot kalbėti apie tai, kad anksčiau nebuvo daug pasirinkimų ir čia būtų klausimas visiems, yra galbūt tokia stigma mokytojo studijų, pedagogikos studijų, kad kažkur neįstojau, tai stosiu, vat, mokytojas būsiu, antras, trečias pasirinkimas. Ir labai daug žmonių atėjo, sakė visai kitaip, kad galbūt taip, Simonai, prašom jų kelią ranką. Tai aš manau, kad jeigu tu ateini į pedagogikos studijas, tu jau esi pats pasirinkęs, didžioji dalis jau būna pasirinkę. Ir tu, kai eini į mediciną, tai tu, dėl ko, kokios yra priežastys ten į mediciną, arba į pedagogiką, ar į policininko profesiją, į kur. Dėl pirmiausia, tu turi jaustis gerai. Ir tu, aš kartais sakau, kai tu eini į darbą, jauti hobį, ir tu kartais nenori išeiti ir sakai, kaip man geras. Jo, laimės hormonai gaminasi, tada tu galvoji, okay, tai reiškia, teisingas kelias. Nes
tu neturi, nu, mes galim, manau, kalbėti, kad yra, jeigu yra ateina žmonės, kurie ateina, įsibando ir jie dažniausia, na, išbyra jo, išeina ir nusprendžia, kad, na, tai tikrai reikia savarankiškumo, tai tikrai reikia šalto dušo, nes to šalto dušo moktai gauna dažnai ir daug. Čia dar galina mėgėjai, gali labai. Jo, tai toks, ir toliau, taip, mokytojai, iš mokytojus labai sako, na, jūs turit labai čia paruošti visuomenę, čia, nu, jūs ateitis čia yra, mūsų visos visuomenės ateitis. Jūs turit padaryti, viltis labai didelės į mus ir tai, ką mes padarysim. Ir bet to pačiu ir sako, na, bet va čia reikėjo gal patobulėti, va čia reikėjo dar. Ir labai svarbu, kad visuomenė matytų teigiamus švietimo pusės, teigiamas švietimo pusės. Tikrai mes esame neprasti ir mes tikrai mokame ir sugebame ir galime pasilyginti su kitais ir pamatyti, kad mes, no, come on, mes tikrai galim pamokyti ir kitus ir parodyti, ką mes sugebam ir ką mes galim. Tai va, ir tai noris labai paklausti apie tai, kad kaip tos, nes dabar į mokyklas tikrai nelabai daug modernių mokytojų, kurie tikrai nebetamstos, tikrai mokiniai turi jų nebebijoti ir tai prasideda iš tikrųjų tai jūsų rankose, kad taip stipriai turbūt yra pakitusi pati programa ir kaip mokytojai yra mokomi. Tai gal jūs galite truputį papasakoti apie tą visą virsmą ir jau kažkas galvoja, kad medicina va, bus prestižinė profesija, aš ten daug išmokstinai eisiu, tai kaip pedagogikos studijos realiai yra pradėjusios keistis? Pedagogikos studijos, jeigu taip palyginti, kaip mes mokėmės arba dar iš tų pasakojimų, tai aš puikiai atsimenu, pabaigus pedagoginę studiją, studijuodama egzaminą įdavom laikyti iš kokios muzikos pedagogikos, tai ten būdavo 100 klasikinių kūrinių, kuriuos tu turėdavai išmokti ir tau užleidžia 6 sekundes ir tu turėt pažinti, koks tai kūrinys. Visi Lietuvos pasaulio kalnai, ežerai, šalys, sostinės, gyvūnai, per vasarą darom herbariumai, 100 Lietuvos žolynų, tu pažinojai viską, tu tas žinių bagažas tavyje buvo toks didžiulis. O dabar yra tiek tos informacijos, kurią tu gali susirasti, ko seniau nebuvo. Dabar tai būtų tiek yra, tiek yra nefokusuojama dėmesio atsiminti, reiškia, žinoti tokias visas smulkmenas, lotiniškai netgi kaip tai vadinasi kiekvienas augalėlis. Tai dabar yra kitaip konstruojamas tas žinojimas, taip, kad tu galėtum tas pats konstruoti žinias ir galėtum kitą išmokyti tai daryti. Tai elementariai išmokti, ieškoti informacijos, čia turbūt vienas iš svarbiausių dalykų. Ir išmokti, ieškoti ir analizuoti ir sisteminti ir mokytis pačiam. Žodžiu, labai daug yra kitų iššūkių, kurių reikalauja šiandieną tas gyvenimas. Ir neveltui, ko gero, ir švietimo įstatyme vienas iš pagrindinių žodžių yra va, tą savarankiškam gyvenimui paruošti, ar ne, ir gyventi, ir čia šią dieną tą savarankiškai daryti. O Vilma, kokia jūsų patirtis yra? Aš galvoju, taip, dabar, va, aš irgi klausiau, jeigu aš kalbu, nu, patirtis mokymo tai didelė, aišku, ir mokiniai, ir gimnazistai, ir studentai, lituanistai, ir užsieniečiai studentai, ir mokytojai. Bet jeigu dabar kalbam apie mokytojų rengimą, ar ne, aš labai ilgai dėstau didaktiką lituanistams ir nu, manęs klausdavo studentai, vat, kaip čia būti geru mokytoju, nu kas svarbiausia? Nes jiems turbūt baisu taip, yra eiti kaip, mokyklą. Nu, ką aš turiu daryti, kaip aš turiu įeiti klasę, kur čia vat, tas receptas, koks aš turiu būti. Ir aš taip visą laiką taip net įeidau, kai jūs taip turit ateit ir taip atsistot ir visi turi nutilt, nes įėjo asmenybė. Tai turi, ta turi mes pavyzdžiui, mūsų programos uždavinys, kad studentas taptų asmenybę, kad jis užsiaugintų save. Aš neleidžiu, nusimam visus rankinukus, gelinius lakus, viską, mokomės, auginam, einam į parodą, skaitom, gulim kino pavasariuose. Jūs turit va tokie ateiti, vau. Mokinys turi vau, jūs stilingi, gražus, švytintis, akis dega, turim jumis tikėti. Ko, jūs galit bet kokių žinių turėti, herbariumus ten tuos mokėti lotiniškai, ką norit. Galite cituoti, yra visiškai vienodai. Turimis, nu, jūs turi pamatyti, kaip atėjo žmogus į klasę. Stiprus mokytojas, ar ne? Ir aš juo tikiu. Ir tas buvo man svarbiausia. Ir kai išmokydavau mokinius arba studentus, bet tas momentas man būdavo žiauriausiai fainiausias. Kai tiesiog tu paimi, pagauni klasę visus absoliučiai
ir aš pasakydau, už ką kiekvieną myliu. Ir jiem rasdau kiekvieną kažkokį svarbų dalyką. Ir tada taip jie tave žiūri. Ir tada toks atsiranda. Nu, visiška sekta. Tu gali bet ką mokyt. Nesąmonės gali mokyt. Ir jie darys. Nes jie taip, tu juos pagauni ir toks aleliuja atsiranda. Visiškai. Ir toks Žilvinas Sprindys, dabar jisai fainas saksofonistas, sėdi gale ten. Ta lietuva jam buvo ten visiškai. Ir jisai sėdi ir sako, mokyti, aš dabar taip rašau čia viską, tik todėl, kad aš jūs taip myliu. Tai čia prisipažinimas? Nu, toks taip. Bet yra tai, nu kažkas, vadinasi, ir aš sakydau tom savo studentėm, pamirškit barščių virimą savo draugams, pamirškite gelinį laką, permanentinius antakius, pamirškite rankinukus. Dabar yra tas laikas, kai jūs turite save užauginti. Ir aš manau, kad šiandieninė pedagogika, didaktika, tai yra lyderio auginimas. Tai yra, kad bendradarbiavimas, empatija, jau nėra žmogus futlere, tai nėra meduolio lazdos metodika. Kiekvienas mes esam verti būti mylimi, meilės, Rodžerso pedagogika. Jau matau, kad ir linksit. Nes visą laiką studentai stoja, visą laiką jie klausia, ar pabaigoje, ar pradžioje, tai vat vienu sakiniu, vat kas, ką mums reikia daryti, ką mums reikia daryti, kokiam reikia būti. Bet turbūt niekada nieko nėra tai vienu sakiniu. Tai neįmanoma tą vienu sakiniu, bet po to vienu sakiniu, aš jiems visą laiką sakau, du sakiniai yra, bet po tais dviem sakiniais, vat mes ir gyvensim va šitą pusmetį, jeigu dar susitiksim kitam dalyke, tai vėl gyvensim, bet būtent po šitą filosofiją. Kad čia nereikia žinoti, kaip mokyti, bet reikia gyventi, kad žinotum, kaip, kad tu mokysi. Ir antras momentas, kad tu ateini į susitikimą su vaiku, tai tu turi išgirsti ir klausyti, ką sako. Kiekvienas žodis, kiekviena jo neverbalinis gestas, jisai neša žinutę. Ir šiandieną mes galime jį pakylėti su savo irgi nematymu arba su savo žvilgtelimui laikrodį, kad aš skubu. Ai, tai labai turiu čia tiesiog laiką. Jo, ir mes tuo metu galim jį pakylėti ir tuo metu gali, ta prasme, išnykti jo motivacija, noras kažką daryti, pagaliau tavim patikėti. Bet šitas irgi labai geras dalykas, ką girdėjot, dėl to, kad čia, manau, jūs net programas irgi sudarinėjat, aš kaip suprantu. Ir turbūt daugelis žmonių nenori eiti mokyti, nes jie kardinaliai nesutinka tam visų spraudimui į rėmą, kad nuo dvejetuko iki dešimtuko, taip, jau tikrai matau, kyla ranką, pasakokit. Labai gražiai kolegės pasakė, bet aš su studentais ir mokiniais, kalbėdamas, ypač studentais, visąlaik sakau tokią pagrindinę mintį. Na, yra toks, na, gal žinote anekdotas apie grikius. Pirmadienį grikiai, antradienį grikiai, trečiadienį grikiai. Jeigu mes visus, jūs visi vienodai būsite ir mes visi mokytai vienodai būsime, tai tie grikiai nelabai patiks mokiniams. Ir kiekvienas iš tikro studentas, kiekvienas mokytojas formuoja savo ateitį ir savo na, portfelį, savo vaizdą. Ir jeigu manęs paklausėte, koks yra sėkmingas mokytojas, tai sėkmingas mokytojas tas, kuris pasitikė savimi, tas, kuris yra įvairus, netaiko visko vienodai, kaip yra parašyta, nes tai tikrai nesėkmės, nu, nebus sėkmės istorija. Toliau, kas yra labai irgi svarbu, kai tu turi tą įvairovę ir nebijai taikyti, būti kitoks, tai tada tu tą rezultatą gausi. Tada dar labai svarbu. Na, labai tie apie man patiko apie tą sektą, kaip tu pasakėjai. Pamoka ir veikla labai svarbu mokinius užkabinti. Jei tu ateini ir na, pavyzdžiui, su dviračiu atvažiuoji, ar, na, čia... Aš norėjau pasakyti, kad aš čia norėjau atsivežti krepšinio kamuolį ir diržą dar tikrą būdą. Pailiustruoti, kokias taip, būna paskaitų. Taip. Tai, tai yra labai paprasta. Nu, atvažiuoji su dviračiu, pasižiūrėjai, o, geras. Mano, ar atsiveži, nu, atsineši, pavyzdžiui, arbūzą ir pasistatai, arba pradedi, nu, visi žiūrėjo į mane šeštokai, kaip, nu, galvojo, kas tam mokytojai atsitiko. Atsinešiu du pasočius ir į vieną, ir į kitą. Ir tada apie tiek, kiek procentų yra vandens žemėje, paprasčiausia pilstai, kiek gali panaudoti, kiek iš jo gėlo. Ir tada parodai, tas patirtinis, tas vaizdas, nu, jie tiesiog užsikabina. Ir, bet tai neturi būti visa veikla tokia. Čia irgi yra labai svarbu. Tai tu užkabini,
Turi juos. Ir tada jau vardą vynioja. Ir tada dedis, struktūrą sudedi ir tada jie turi. Dar vienas labai svarbus dalykas. Mes mokykloje ir universitete neturime paruošti visom gyvenimo situacijoms. Mes neturim pasakyti sprendimo būdus. Mm. Mes turime paruošti jiems modelius. Tai reiškia, kad tas iššūkis bus tikrai kitoks. Taip. Aš atsiprašau, bet tikrai vienodų iššūkių mokykloje nebūna. Tu ateini ir tu turi kažkokį backgroundą, kažkokį, va, nu, kažkokį konstruktą, ką tau suteikime. Ten ramybė, įkvėpk, gali tą padaryti, gali tą. Tu įsivertini, ką dabar šiuo metu taikyti ir dabar tu turėsi priimti sprendimą. Dabar mokytojas priims. Ir kaip, gal ir keistai skamba, bet mokytojas kas kelias minutės priima sprendimus, kurie gan svarbus. Todėl aš noriu pasakyti, kad tie, nu, sėdi, pažiūrėjom, ateini lituanistės, ar ne, sėdi lituanistai, vaikinai, kurių nedaug, nu, ir ta didaktika, kai jie dar mokosi kalbą, literatūrą, jie ten užsivedė, ten, nes labai faina kalba, literatūra, ten analizuoja viską, ir čia ateini su didaktika, nu, tokia maždaug mokys. Gal ten kažkas visai nenori tos mokyklos. Ir aš tada sakau, jūs man įrodykit, kad jūs galit pastovėti paauglių klasėj. Mm-hmm. Bet įrodė, ateinat visi, o, atsistokit ir išbūkit 45 minutės, ne tik, kad išbūkit, bet kažką dar padarykit ten, ar ne? Tai čia man, pavyzdžiui, kaip mano asmenybė, aš buvau labai kukli, tarp kitko. Tokia kukli visa ten... alpstanti nuo dėmesio. Tu visiškai tu atsiskleidi, nes tu visai kažkokioj stresinėj situacijoje. Tai tie, kurie nori kažkokiais lyderiais būti, tegu pabando pabūtoj mokykloje, ar ne? Pajausti pulsą, o paskui iki daryt, ką norit, bet verslus ir dar. Bet lyderystę, kur aš noriu šitą užsikabinti, nes anksčiau tai tikrai būdavo taip, kad tamsta mokytos, tai lyderystė tokia keista labai buvo, jinai buvo baimė paremta ir gal no, peršasi sakyti tradicinę, o dabar ir privačiam sektoriui lyderiai labai stipriai keičiasi ir kiek tai dabar jau ateina į mokytojų pedagogų programas, kur jūs tikrai kažkurio metu turėjot pagalvoti tarpusavyje, tai kokie jie lyderiai bus ir kaip to išmokyti. Jo, seniau tai ta... Kaip jūs sakėt, mokyto autoritetas, tai buvo jėga užsitarnaujamas. Tai galima būti vertinimu, tą jėgą kažkokią tai pademonstruoti, kad aš tau čia nelankiai, čia bus du, čia kažką tai neklausiai vėl. Nu, tiesiog tas vertinimo sistema tavo kaip ginklas. Ta pagarba ateidavo per bausmę. Jo, o dabar juk tą galę, tai tu turi gauti, ją tau turi dovanoti. Tu negali jos niekaip, nei dvejetų, nei kažkuo tai susišaudyti. Tiesiog tau ją turi dovanoti. O tam, kad dovanotų, vat ką kolegos ir minėjo, čia reikia ir tos lyderystės, reikia to stipraus žmogaus, pasitikinčio. Ir, o šita specialybė ir daro tą žmogų stiprų. Nes tu nerasi, aš taip pagalvojau, jokios specialybės, kuri priverstų tave taip nuolat mokytis ir tobulėti. Kitu reikia privalomai save tiesiog. O čia tu kiekvieną dieną būni tam tobulėjimo, savęs auginimo. Kas visai formuoti yra, kuo daugiau išmoksti, tuo daugiau įsikvėpi. Ir tu nepasislėpsti ten už kažkokio darbo stalo labai, už kompiuterio ten dar ar ne. Arba ten, nu vis tiek, tu turi tas 45 minutės arba paskaitą tą savo, ar ne. Ir tu stovi atvira tavo krūtine, ar ne, visas tas. Ir tu turi vis tiek kažkaip, nes mes visi su savom silpnybėm, stiprybėm, savo nu, visom tom emociniam gyvenimo ten sunkumais, netektimis, ligomis ir visa kita. Ir tas mokytas turi įeiti, nu vis tiek dar tokia aktorystė. Tokia stipri, ar ne, tu ateini kaip į sceną, ar ne, tu atsistoji ir tave analizuoja, ar ne, ten bateliai, suknelė, kojinės, makijažas, žilas plaukas, perliukai, auskariukai, nagučiai, ragučiai, nu visokie tokie dalykai, ar ne, tu esi nuolat nuskrodžiamas ir ta jėga, kad tu save priimi ir esi toks, koks esi ir tu gali ramiai ten atsistoti ir išbūti toj klasėj su atsakomybė, yra, nu, man atrodo, stipru. Aš, žinote, turiu tokį keistą metodą, kurį nu, iš Islandijos apie su studentais ką darau. Dažniausiai, na, aš kaip studentai ateina, aš ateinu ir tarp jų atsisėdu. Ir manęs dažniausiai nepažįsta ir neatpažįsta, kad, na, va čia dėstytas atėjo. Dar 20 metų, manau, tokios praktikos. Taip, į vidų ateini ir atsisėdi. Praeina tam tikras ta, laikas, jau sutiksi laikas ir tada tu atsistoji ir pradedi paskaitą. Ir jie, žinokit,
toks vaizdas ir tokie veidai būna, kad kaip dėstytojas neatėjo į priekį kažkur, atsisėdo tarp jų ir vidury vat, atsistojo ir pradėjo. Vis. Mes kol neprišnekėjom. Jo, ir ne, bet, ne, bet jie iš karto suklūsta, aha, galima ir kitaip. Nu, neturim mes ateiti ir iš karto vat, ten atsistoti, atsiprašau, prie tribunėlės ir stovėti. Mes galime ir kitaip, ir jie turi diskutuoti, ir jie turi matyti kitaip. Tai čia yra svarbiausia, nes aš galvoju, jau mokto ta pozicija, kad atsistoja prieš klasę ir ten lasdelė rodo, o, tai čia taip. Viso gero. Mokytojas yra vadybininkas, jis ten tikrai, vat, kaip tu turi stovėti gale ir viską organizuoti, kad tik daugiau vaikai šautų ar studentas, kad jisai kažką darytų. Tu turi vadybininkas labai geras. Vienas fizikos mokytojas sakė, kad aš po kokių metų mokykloje supratau, kad aš iš tikrųjų esu pardavėjas. Ir aš jam tas Tu turi parduoti, dabar įsivaizduok, reikiamybės dalyvis koks nors. Galit pasakyti reikiamybės dalyvio pavyzdį? Gal 99. Pavyzdžiui. Pasakom visi po dalyvio reikiamybės tazį. Ir aš ateinu, kurio niekas nežino. Ir studentai ir... Bet sakykim, aš ateinu, lituanistė, ar ne? Sakau, dabar reikiamybės dalyvė atsiverskit, ten rašom pratimai, na, ir aš jiems praleistas raides. Ir aš juos veršiu tą daryti. Ir, pavyzdžiui, jis sakytų, kodėl aš turiu parduoti reikiamybės dalyvio prasme. Lietuvių kalba sekvoja formos dar žiauriai. Jeigu jūs išmoksit reikiamybės dalyvį, kas tada bus? O bus ten kažkas, aš turiu sukurti istoriją. Tai taip, nes prasmė tai yra įgimtas poreikis. Ir čia, jeigu mes nesukūrėm ir jisai nemato prasmės, situacijos, sako, ką man to gyvenime reikės to Pitagoro teoremos ir taip toliau. Nes va, jeigu čia kolegė lietuvių didaktika, tai aš matematikos, kaip išmokyti matematikos, tai čia aš turiu pirmiausiai visus stereotipus sulaužyti. Man reikia mėnesio kokio, kad visos tos baimės dinktų, kad matematika yra sudėtinga, kad čia neįmanoma ir taip toliau. Taip, turbūt daug kas iš tai dar tai plus, aš nemoku, jo, tai čia va tas rankas nuleistas reikėtų truputėlį jas pagyvinti ir panašiai, bet yra ir kitas momentas, va, ir aš pati esu ir tyrėja, koks yra svarbus momentas ir kokius mes tyrimus darom ir būtent tyrinėjam patį mokymosi procesą. Kas vyksta to juodoj dėžiai? Tai va čia yra vienas iš momentų, kuris reiškia mokytojo kalba, metakalba, jinai gali realiai irgi tą socializaciją vaiko arba integraciją pakilėti ir gali iš viso nuslopinti. Reiškia, jeigu nesutampa šeimoje vartojama kalba, kalbos formos su tai, kaip mokytojas kalba, tai yra pirmas momentas, kuris gali būti pas didžiausias trukdis, kur paskui bus labai sunku atitaisyti tuos dalykus. Tai va čia irgi kaip yra svarbu, kaip mes sakom, atsistojam, kažką turim pasakyti. Tai va kokia ta kalba kalbėsim, kaip mes individualiai galbūt kitą kartą kalbėsim, kokią mes ten galbūt tą jūs lengą panaudosim, kiek jo ten reikės, nu, ta prasme, nes mums irgi tos asmenybės augimas. Aš galiu turbūt asmeninę patirtim pasidalinti, kad labai daug paregenus važinėdavau ir su vaikais kalbėdavau ir aš tokį haką buvau sugalvojusi, kad tik įėjus, jeigu pasakysiu kokį nors žodį, pavyzdžiui, krūtai. Nu, arba kokį nors tokį žodį. Mokytojai tikrai neleis jiem išsprūsti. Aš nusipirkdavau tos vaikus ir kišenį įsidėdavau, nes jiem atrodydavo, kad o, dar šuniuką atsivesti mokyklą irgi būdavo labai gerai. Tai gal dar kaip tik labai norėtųsi pasikalbėti, mes kalbėjome apie lyderystę ir kad programoje tikrai to labai atsirado ir jūs vis taip nejučia truputį paminėdavot, neįvardindami ir emocinę sveikatą, kalbėdami apie tai, kad baisu mokytojam yra ateiti į mokyklas ir stovėti pirmą kartą prieš visą auditorijas. Ir emocinė sveikata labai ilgą laiką buvo itin stigmatizuojama, net nekalbėdavome apie tai. Ir kiek dabar pačioje programoje tam yra skiriama dėmesio, kad mokytas galėtų ne tik išdėstyti savo dalyką, bet ir tikrai suvokti kiekvieną vaiką, empatiškai suprasti, kas vyksta jo viduje ir apie jausmus kalbėti. Tai jūs su manas programas žinau sudarinėjęs. Tai... Nu, taip, žodžiu, manau, kad svarbiausia yra tai, kad pripratinti žmogų prie mokyklos. Pirmiausia, jo neužstresuot, kad, pavyzdžiui, ateini į mokyklą pirmą kartą, nu, pavyzdžiui, jūs ateitumėte į mokyklą ir sakytum, o, dabar geografijos arba istorijos pamoka, pirmin. Tai tikrai studentui nei pasiruošus būtų didelis iššūkis ir tai, na, persilaužimas ir tikrai daugelis net nesutiktų to daryti. Bet jeigu tu
per praktikas, nuo stebimų praktikų, pratini, rodai, pats pasikvieti į savo veiklas ir sakai, nu va, pažiūrėk, per taip padaryt, va, da čia. Nori išbandyti, va, 10 minučių kartu. 10 minučių. Tu prisipratini. Tai kokios mentorystės atsiranda. Taip. Ir labai svarbu yra neturėti, kaip aš kartais sakau, klasės vadovo, vadovo, bet tu turi mentorius, kaip big brother, tu visą laiką kalbi, sakai, nu va, kaip jauteisi, kas čia, nepasisekė, nu va, man irgi nepasisekė, va čia irgi būna. Ir reikia dar, kad labai parodyti, kad, na, ir tu gali kaip mentorius, nu, patirti irgi nesėkmių iš to, nu, tau gali irgi nepavykti viskas. Ir kai pamato tai, tada įsivertina, aha, galima čia ir klysti, aha, galima ir čia pabandyti, šitas veikia, aha, čia nėra taip baisu, čia galima jau, va, 15 minučių atlaikiau, gal galima jau 45, o gal man tai patinka, va čia tada tas atsirena, gal man tai patinka. Ir tada pajaučia tą ir, na, kaip sakau, kartais kaip hobis tampa. Ir daugelį mokytojų. Jo, nes aš labai irgi panašiai, kada išvedi savo studentus į praktiką ir, aišku, tos pirmosios savaitės būna tokios, o gal aš ne vietoj, gal čia man nepavyks, o visko būna. Ir tada aš visada vedu tokias pasididžiavimo paskaitas. Nes tuo metu, vat, kas pavyko, ką galima buvo pastebėti. Nes mums yra svarbu, ir mes esam universitete sutarę, kad mokytas čia turi būti tyrėjas. Jis va tos mikro dalykus galėtų pastebėti. Va tą nerimą, tą kitokią mąstyseną. Žodžiu, tai, kas vyksta jo klasėje, kas vyksta su vaikais, ir žodžiu, nematytų problemas, o ten matytų vardus ir konkrečius vaikus. Tai va čia yra, kartais reikia ir tos nuolankumo paskaitos, kitą kartą tu matai, kad priimti įvairovę, tą kitoniškumą, dirbti su įvairiais mokiniais yra iššūkis ir tada jau mes matom pagal poreikį, tada jau vyksta tos nuolankumo paskaitos. Ir Vilma, jūs dar labai gražiai kalbėjote apie tą aktorystę, kurios ne tik mokykloje reikia, jos labai dažnai labai daug reikia ir dvyliktokai kartais nežino, kur stoti ir ką rinktis. Jau vien išlaikyti mokyklos egzaminus yra labai didelis darbas ir dabar populiarėja pasiimti metus, truputį pailsėti, taip neskubinti to sprendimo. Ir tiesiog jum bekalbant, man šovė tokia mintis, kad gal truputį nežinant, kur stoti, pedagogikos studijos nėra tokia bloga idėja, nes tada visai neblogai paruoš tiesiog gyvenimui. Aš visada sakau, kad mokytas yra tiesiog gyvenimui, šeimai, vaikams, artimiesiems, visuomeniai. Nes, nu, vis tiek tu, jeigu mes ruošiam mokytoją, būsime, pavyzdžiui, lituanistą, ar ne, aš didaktika, visi kiti dalykai, daug labai saugiklių. Retorika, filosofija, psichologija, pedagogika, ar ne kokios disciplinos, literatūra, naujausia, seniausia, visa istorija. Nes tave užaugina absoliučiai, nu, tokį, vat, inteligent, aristokratą. Ar ne, aristokratą. Ko labai reikia mūsų, nu, visuomenį, iš esmės, tokių sielos aristokratų, kurie, nu, drąsiai stovėtų, kurie sugebėtų atsilaikyti su savo retorika, kokiai nors blogai retorikai, bet aristokratiškai kažkaip išeiti, išvesti, kurie aukštą retoriką išlaikytų irgi, tiesiog kilsteltų visuomenę, parodytų viešasis kalbėjimas, pristatymai. Tai, nu, galų gale net taisyklinga kalba, kurią aš labai myliu. Man gražu. Yra daug diskusijų, kokia ta lietuvių kalba turėtų būti, bet aš manau, kad kiekvienas įsilavinęs žmogus, ir ypač pedagogas, turi vartoti kalbą nuo va to paprasčiausio, elementariausio, tik išmokto lygio iki aukščiausio pilotažo su viso metaforom ir saraiška, kad jis galėtų prisitaikyti prie kiekvieno ir čia atsiranda pagarba, ar ne? Vis tiek man tas visuomenė įžeistas. Vat pas mus dingo debatai, diskusija, ar ne, kodėl apginti poziciją, kitą apginti žodžiu. Ar ne? Tai aš tiesiog norėčiau paklausti, aš nežinau, ar yra tam tiesiog toks tiesioginis atsakymas, bet ar žmonės baigia pedagogikos studijas tikrai gali ieškoti darbų po to nebūtinai ir mokykloje. Ir jūsų gal visai yra geros patirtis, kad jūs šiuo metu ne visą savo laiką profesinį praleidžiat. Mindaugas Stasiulis.
mano studentas. Yra tokių, daug tokių gali vardinti mano jau studentų lituanistų. Vagonė vestuvių planuotoje. Nu, daug tokių yra žvaigždynas, kuris lituanistiką baigęs. Kur niekas net nežino. Net nežino, taip, kad yra. Bet kas dedasi rinkoje, taip. Iš tiesų dabar verslo rinka, jinai tiesiog kviečiasi ir ieško pedagoginės studijas baigusių studentų ir kviečiasi pas save. Ir aš dabar galvoju, nesuprantu, kas dedasi. Aš sutinku vieną antrą studentę, kur galvoju, mokyklo jau jos, nu va čia jau padarys. Sako, ne mokykloje, banke dirbau. Tai kaip tu dabar banke dirbu? Tai sako, nu, tai ten konkursas, sako, buvo iš 300, sako, mane vieną atsirinko. Sako, tai koks buvo motyvas? Įsivaizduoja, sako, tu, jeigu tu moki dirbti su vaikais, taip, tai tu mokėsi sakai. Dirbti su žmonėm ir mums tokių žmonių. O tu čia, sako, šiek tiek finansos pagrindų ar ekonomikos mes tave išsiūsim, išmoksi. Be darbo su žmogum, jau mes neturim nei pinigų, nei laiko investuoti tiek į žmogų. O čia jau yra viskas paruoštas. Tai jų tą nenoriu aš sakyti, kad jie išeitų iš mokyklų, va, tiesiog gerai ten ir gera dirbti, bet paklausa rinkoje su va, tokia profesija ir tokiu gyvenimu. Atrodo, kad čia iškomunikuota paslaptis. Kas vyksta? Labai svarbus yra dalykas. Na, pavyzdžiui, kaip mes Vilniaus universitete, tikslas yra, kad jie kiekvienam iššūkį mokytojo, jis matytų galimybę. Nu, mes kaip pedagogai, ne problemos. Taip, mes neturime ieškoti problemų. Žinokit, tai startuolio mentalitetą. Absoliučiai. Tai, nes jeigu mes ieškosim problemų, tai žinokit, pas visus rasim. Aš atsiprašau. Jeigu mes matom iššūkį ir matome iš karto galimybės, ir iš karto, pavyzdžiui, net kartais nu, iš keistų mokykloje situacijų, ne, ten verslumo, pardavimo, nežinau, pabėgimo, sugebėjimo, projektą, tu pamatai, kad jis, aha, jis tikrai tuos gebėjimus tam tikrus kitokius turi, kuriais jis panaudos vėliau. Ir pedagogas tai mato ir tai jaučia, kad tu gali truputėlį tą stiprybės dar sustiprinti ir nukreipti truputėlį į tą teigiamą pusę ir jis iš to gyvenimas, jo visas, nu, na, bus. Šitose laidose kažkaip netyčia taip atsitiko, kad mes kitomis akimis pasižiūrėjome mokytojo profesiją. Pavyzdžiui, kad tu gali dirbti ir kurti karjerą, bet ar 05, 07 etato kažkiek gali turėti pamokų. Ir kad labai labai daug skirtingų kelių, nes turbūt daug žmonių, kurie galvoja apie studijas, truputėlį kažkur prisibijo, kad aš 20 metų būsiu vienoj mokykloje, vienam kabinete ir tai jau tikrai yra be galo nepopuliaru ir jūs taip kažkaip dabar visi trys sėdėt ir greunat. Tai jie, mūsų studentai kūrė verslus, išeina į neformalio ugdymo tą erdvę, įvairiausius būrelius, ten, kur jie patys stiprus, gal iš mokyklos laikų piešė, gražiai lipdė ar ten kažką tai keramikavo. Jie, žodžiu, kūrė tas privačias tokias veiklas ir tokiu būdu jie ten po pamokų, kažkokiu laisvu metu jie dar savo verslą pasidaro. Darželius pagaliau kūrėsi mūsų studentai. Mhm. Tai kad ir net verslo pradžios galimybių, taip. O pedagogikas visai galima susigalvoti. Taip. Mokymus daro įvairiausiais, ar ne, kuria įmonės, aš žinau, kad lituanistai ir istorikai, ir kiti pedagogai atidaro įvairias įmonės, kur siūlo įvairius mokymus, paslaugas, viešojo kalbėjimo, retorikos, team buildingų tų visų taip. Variantus, kaip daryti, nes jie išmoksta didaktiką, pedagogiką ir, nu, aš dar jeigu grįžtu prie savo, kaip aš mokau didaktikos, mes vis tiek išmokom, aš labai stengiausi mokyti studentą, kad jis rastų savo asmenybinį metodiką, ar ne, vat, kad jis būtų individualus. Nu, va, ta komplektas. Nes yra labai mokytojui pavojinga būt komiškam. Taip. Tai yra, tarp komizmo ir to tokio ryškaus asmenybės yra labai plona linija, ar ne. Gali būti, vat, pavyzdžiui, aš apsirengiu ten kokiais tautiniu, ten šakelį, ten da, kokiais ir švakelį atėjau į klasę. Nu, važiu, nu, tikrai būtų labai juokinga. Tai jau dabar juokiesi, ar ne? Aš esu kaip vaikai juokiasi. Bet, sakykime, yra tikrai mokytojų, kur žiauriai gražiai atrodys, įeidama taip. Ir aš esu mažas. Ir labai estetiškai ir graudur gali apsiverkti. Bet reikia turbūt 100% tame būti. Taip, bet tu turi
Vadinasi, taip save ištyrinėti studijų metu ir tikėti ir užsiauginti, kad tu vat stiprus su šituo, ką tu turi pasirinkęs kokį mokymo kelią. Nors taip pat vienas vaikinas pasakojo, kad dredzo nenusikirpo. Taip. Kad kaip ėjos, taip. Tai nuo kostiumo puikiai. Tai labai gerai. Taip, bet tai kaip ir pamatyti įvairovę. O jeigu dar, taip laida beveik atėjo į pabaigą, reikėtų sugriauti kokį nors mitą apie pedagogikos studijas, visi gali po vieną pasirinkti. Ir važiuojam greitai. Ką labiausiai norėtų pasakyti? Kad tai yra įdomu, kad tai yra kitaip, negu jūs nu, daugelis įsivaizduoja pedagogo kelias. Tai pedagogo kelias yra nebūtinai vien tik mokykloje, tai nebūtinai vien tik verslo įmonė. Tai gali būti ir elementariai tavo individualus darbas, bet tai yra vis tiek, tu pritaikysi tuos pedagoginės savo žinias, tas komplektą tą visą. Tai yra galimybė save atskleisti. Gerai, vienas. Aš gimiau Gražučių kaime Vienkiemy ir įstojau studijuoti lituanistiką. Ir jau mane sako, nu vat, kad bus vargščia, gulės ant tų sesvinių. Ir aš apkeliau beveik visą pasaulį su savo lituanistika, aplankiau visus baltistikos centrus, pristeigiau, padėjau įsteigti baltistikos centrų, išmokau kalbų. Išmokiau galybę studentų lietuvių kalbos didaktikos, lietuvių kalbos kaip užsienio kalbos, dalyvauju galybėje projektų, pažįstu nuostabiausių žmonių. Aš dievinu šitą darbą, tai yra geriausias pasirinkimas, kas atsitiko mano gyvenime. Iš tikrųjų, šitą vietą pritarsiu. Bet niekada nereikia sakyti, kad neįmanoma. Aš mano mokinys atėjo ir sako, žinokit, norim į Iguasų krioklį Argentinoje. Na, tarp Argentinos ir Brazilijos, aš taip truputėlį skeptiškai pažiūrėjau, gal galim pabandyti. Jūs nepatikėsit, taip mes mokytojų ir aš ir mokytojų keli mokytojai mes keliavome į lietuvių bendruomenės Argentiną ir Urugvajų ir matėme su mokiniais Iguasų krioklį. Tai yra metų projektas, kuris buvo tikrai labai didelis ir ilgas, bet niekada negalima sakyti, kad tai yra neįmanoma. Tai yra tikrai įmanomi dalykai. Ir kai man sako, kad neįmanoma iškeliauti, neįmanoma to išmokti, nėra neįmanomų dalykų. Nes mes jeigu niekada taip nedarėm. Nes mes niekada taip nedarėm. Taip, čia ką tik mergina buvo Elze mokytoja, kuri pasakojo, kaip į Maroką vaikus vežėsi ir jie banglentinę plaukojo. Tai irgi turbūt... Tai Erasmus projektai mokykloms, mokiniai mokti gali keliauti. Erasmus programa, kurią aš lituanistė niekas negalėjau tikėti vykdysiu ir mane nominavo Erasmus programos ambasadorė Lietuvoje. Ir aš tada nuo San Salvadoro iki Kazakstano baltistikos centrai. Tai yra, aš nežinau, manau, svarbiausia šita specialybė, profesija yra unikali. Tu esi tai, universalus. Gerai, šokam prie ašras. Aš galbūt du dalykus norėčiau akcentuoti. Tai yra, aš ir pati, kada mane užplūsta džiaugsmas, nemėgstu vieną džiaugtis. Aš noriu, kad kuo daugiau su manim kažkas pasidžiaugtų. Tai sutrikimas arba ne? Tai būtent va čia yra mokyta ta erdvė, kada tu džiaugsies visada su dideliu būriu žmonių. Ir antras tas momentas, kad tas kelias toks, kuris yra, galbūt ir mano kelias, kur aš norėjau po studijų iš karto galbūt eiti dirbti į mokyklą, bet gavosi taip, kad mane pagavo mokslas ir sako, čia pedagogikoj, kur pagalimėsi, ten bėda rasi mokslinę ir reikia ją tyrinėti. Važiuojam. Tai aš va tam tyrimų lauke išbuvau ir paskui atgal grįžau į mokyklą ir du metus atidirbau tam, kad dabar galėčiau patikrinti tam tikrus dalykus, ar veikia, kaip tai veikia. Tai žodžiu, kad tas kelias gali būti ir mokslinis kelias, nors ir pasirinkta ta tokia praktinė profesija. Turime visiškai baigti, bet yra beprotiškai gera girdėti. Jūs viską, visus metus paskutiniai laidoj ėmėt ir sugriovėt, kas laukia tų tikrai būsimųjų mokytojų ir pedagogų. Ačiū Simonui Vilma, aš ir jums beprotiškai labai ir visiems klausysiams taip pat. Linkim visi didžiulės sėkmės stojant į pedagogiką, o čia vat jau sėdi jūsų būsimi mokytojai. Tai tikiuosi buvo puikiai proga susipažinti ir ačiū klausysiams ir iki.